Vienas atletiškiausių mūsų šalies krepšininkų, ilgametis rinktinės kapitonas Robertas Javtokas LKL debiutavo vos 16 metų. Atstovaudamas Šiauliams startinėme sezone, jis pelnė tik vieną tašką rungtynėse su Vilniaus Sakalais, bet jį Javtokas atsimena kuo puikiausiai. Išleido vieną minutę, man atrodo, pirmoj pusėj ir tada, kai visi išsibaudavo. Išleido ir Matulis atsimenu jame reboundą. Susidūrė su manim, kadangi svėriau gal kokius 3 sykius mažiau, nublaškė į kitą pusę, taip užsidirbdamas baudą ir jau mes 2 baudas, vieną iš jų įkrito, taip atsidariau. Jau dalio buvo metant baudą? Gyvenimas prokės pabėgo? Visą gyvenimą buvo. Kai pradėjau nuo jaudulio, taip ir baigiau su jauduliu baudas mėtydamas, tai nieko naujo. Bet sakau, kai vaikas buvau, tai Matulis realiai galėjo kaip gyvatę aplink ranką apsivyniot. Po sezono 17-metis Javtokas persikėlė mokytis už Atlanto. Buvusio krepšininko teigimu sunkiausias išbandymas ten – kalbos barjeras. Kai kurie bendramžiai Jungtinėse valstijose Javtoką tapatino su garsiuoju filmo Rokis personažu iš Rusijos Ivanu Drago. Rašo, kol atvažiavau, tada visi žinojo, kad aš esu iš Lietuvos, aišku, kad aš Ivanas Drago ir kad Aimas Breikiu ir visa kita. Turėjom kartais nuo karto pajokalt pasakyti, bet ne, Raša tai čia tol, kol jie tiesiog nesusidūrė, kai jiem išaiškini, kad tu esi lietuvis, visi žiūri tave kaip į lietuvį. Manau, didžiausia problema gal tik ta, kad aš, realiai visiškai nemokėjau angliškai. Pradžioje gal buvo gėda šiek tiek mokyklai, visiems įdomu, kosmonautas kažkoks atvažiavo, visi žiūri, ilgas, plonas, su aptemtais džinsais, kas labai buvo nemadinga, gal ten spido plavkutėm. Buvo gal tokių, va, tik šokų, vadinkim, kur prajuokindavai visus. Išvažiavau vis tiek Šiaulių gangsteris. Grįžau su kitu visai požiūriu, manau, nuėmė visą tą šustrumą. Jau po poros metų fiziškai sutvirtėjęs Javtokas grįžo į Lietuvą, kur kartu su Lietuvos ryto komanda pirmą kartą laimėjo LKL finale. Netrukus krepšininkas 56-uoju šaukimu buvo pakviestas NBA naujokų biržoje, bet Javtokas tai vadina nesusipratimu. Pasirodo, tuomet jis tenorėjo atkreipti į save NBA klubų dėmesį ir paraišką ketino atsiimti, tačiau pavėlavo. Kai papuoliau į biržą, tai aš neturėjau jų būti, aš turėjau spėti išsimti, netyčia taip gavos. Aš tiesiog atsikėliau ryte, sako, tu pašauktas 56 numerio. Gavos taip, kad net iš pradžių užsiparinau, kad čia, dar reikėjo metus pažaist, nes čia tas vadinamas, kad visi sužinotų, idėją išsijėmė ten, kaip visi ir žaidžia tą dalyką. Iš pradžių buvo toks nusivylimas, aišku, kad čia mane pakvietė iš viso paskutinių, kaip paskutinių, loha. Ir tada, aišku, tavarija ir spursai tiesiog savanoriškai padėjo, jeigu nežinau, jeigu ko, ir pasikvietė, ir ten važiavau, ir rehabilitacija, ir operacija, ir visa kita. Ir tada, aišku, aš atsigavau ir turėjau galimybę pas juos vykti, tiesiog mano sprendimas buvo kitoks. Manau, kad jeigu būtų sprendimas šiandien dienai, aš būčiau važiavęs pasirinkęs jų pasiūlymą, nei gal važiavęs į Panathinaikus. Tas gal šiek tiek toks mažas kartėlis yra, kad pasirinkau gal neteisingai. Robertas Javtokas prisimena prastas sąlygas ne tik kai kuriuose Lietuvos krepšinio lygos senose arenose. Jo teigimu, panašios egzotikos patyrė net ir žaisdamas geromis sąlygomis garsėjančioje Ispanijoje. Taip pačiu Ispanijai visi nori žaisti ir viską ten nuvažiuoja. Yra tokių sąlygų, kur per pertrauką mes ėjom per lauką į savo rūbinę ir buvo sniego. Tai toks eini visas suprakaitavęs ir tu per lauką, dabar pas mus tokių nebėra. Sakalų salė būdavo, ateini pastojusi muilo ir dingsta vanduo. Realiai ne vieną kartą yra buvo taip, kad teko su visi muilavus. Ką, viskas, nėra vandens. Čiau bambino, susišluostai rankšluošių muilą į rūbus ir teinys. Ir nėra ir rūbų dar. Mūsų pašnekovas visuomet išsiskyrė ne tik gerų žaidimų, bet ir išvaizdą. Pats krepšininkas prisipažįsta, kad keistų eksperimentų su kūnu netrūko, bet tatuiruočių nesigaili. Tiesa, jo teigimu, ranką puošiantį ryklį žmonės dažnai vadina visai nerykliu. Silkė, banginis delfinas, nežinau, šiaip visi, kas nori įžeisti, aišku, silkė. Nežinau, čia ne tai, kad laisvės simbolis, bet gal jo iš dalies, kai tu užsidirbi pats, kai tau nebegali pasakyti tėvai, kad tu čia darysis ar nesidarysi,
gal tas pastumėjai tokius sprendimus kai kuriuos, kurių tu norėjai kažkada ten. Tai auskarą buvau įsisegęs iš karto, tik grįžęs, aišku, dabar jausi, kai visi. Dabar jokingai, aišku. O su šukuosena darėt bairių kokiu? Jo, turėjau nusidažęs, net iš tikrųjų, tom sruogom baltom, tai dabar kažkada pažiūrėjau nuotrauką. Nežinau, kas turėjo šauti galvą, bet dėja buvo etapas, vėlgi norėjau būti kažkurioje vietoje madingas. Ir... O daug truko nuo kardinalesnių, pavyzdžiui, reikalų, nuo įspenelį, tarkim, auskarų? Ne, čia šešiaulių buvau vis dėlto, ten buvo griežtai, jau auskaras buvo kažkas iš kito pasaulio. Dabar Jevtokas eina Kauno Žalgirio klubo sporto direktoriaus pareigas. Debiutas naujame amplua, švelniai tariant, vykęs. Komanda po 19 metų pertraukos sugrįžo į Eurolygos finalo ketvertą. Dažnai girdime, kad tai daugiausiai trenerių nuopelnai, bet Robertas tikina, kad labai didelė gero rezultato priežastis generalinis direktorius Paulius Motiejūnas. Su pirma, tai manau, kad vėlgi klubo talininkas ir tas, kuris viską, aš neko apie Paulių, valdo visą komandą, yra tiesiog pamišęs dėl šito dalyko, dėl to, kad priiminėja sprendimus ne taryboje kokie 8 žmonės, o didžiąją dalį 1, 2, 3 ir viskas apsispręsta. Didelis darbas viso šito ofiso. Aišku, ne kiekvieną dieną ir Šaras pasitaiko kaip treneris. Vėlgi, tiek metų nebuvo, turėjo kažkada tai paeitą kortą, kaip sakau. Gal gali pasidalinti šituo video Facebook'e?